Audio naujienos. Tinklalaidžių ir audio knygų naujienos su Timūru Augucevičiumi. Sveiki, aš esu Timūras ir šiandien pristatysiu naujausias audio knygas ir populiariausių tinklalaidžių naujus epizodus. Audio turinys yra pats patogiausias būdas kaupti žinias, nes klausyti galite bet kada, tvarkantis namus, gamindami valgyti ar vairuodami. Pradėkime. Audioteka.lt audio knygų lentyną papildė Mišelės Obamos knyga Mano istorija. Joje buvusi Jungtinių valstijų pirmoji ponia pirmą kartą pasakoja apie pirmuosius santokos metus, sunkumus derinant darbą ir šeimą ir sparčiai kylančią vyro politinę karjerą. Dar viena naujiena – Džono Frederiko de Martini audio knyga Dėkingumo efektas. Ji padės pakeisti savo gyvenimą, suprasti, kaip dėkingumo efektas suteikia išminties ir galimybę visų gyvenimo įvykių chaose pamatyti slėpiningą tvarką. Dabar apie tinklalaidės. Proto Pemza aiškinosi, ar dirbtinis intelektas sunaikins žmoniją. Šis klausimas tinklalaidės kūrėjus privedė prie diskusijos, ar dirbtinis intelektas pasieks lygį, kai tokios nelaimės bus suplanuotos. Ar tokiu atveju liktų vietos technologijų pasaulyje žmogui? Baisu. Ką darai, darai gerai, kalbino maisto mišinių Daily Spoon kūrėja Radvilė. Klausinėjo, kaip pradėjo savo verslą nuo nulio aukti kaip ant mielių. Ji pasidalijo savo patarimais ir atskleidė, ką darė pačioje pradžioje ir kodėl jos pardavimai nuolat auga. Šių dienų aktualios nacionalinė Eurovizijos atranka. Apie tai kalbėta Duzė Pua Eurovizijos podcast'e. Keturi vyrukai aptarė pirmąją atrankų laidą. Jeigu matėt atranką, bus ir šitas patogus. Tinklalaidėje Laimės dieta derybų ekspertas Darius Rupšlaukis atskleidė paslaptį, kaip išlaikyti stuburą ginče, pastovėti už savo poziciją ir netirtinti keliukų prašant didesnio atlyginimo. Na ir duoklė krepšinių mylėtojams. Laidoje pikenrolas, Lino Kleizos, Beno Matkevičiaus ir Roko Pakėno mintys apie Domanto Sabonio užfiksuotą rekordą. Klaipėdos Neptūno ir Panevėžio Lietkabelio dvikova ir ją supsės aistras, Muriso Nduro likimą Vilniuje ir kurią poziciją dar reiktų stiprinti rytui. Kauno Žalgirio laukianti bavarišką egzaminą, Andrėja Tinkieri išskirtinumą bei gerų Europos trenerių esminius bruožus. Šiandien tiek. Įsijunkite, klausykite, atraskite. Su jumis buvau aš, Timūras, sakau jums čiau ir iki kito susitikimo lygiai už 2 savaičių. Nelies, sakiau.